Kita turto nepardavimo priežastis yra nežinomi turto privalumai. Nežinomi turto privalumai ir netikima turto vertė. Nu, va, vaikų darželis, va, mokykla, nu, va, geras būtas. Siūlau jums tokį pratimą padaryti. Pasimėt popieriaus lapo. Viršui jūs įrašėt 50 mano turto, bent jau 50. Ar ne? Aš, jeigu būtų mano turtas, tai 200 surašyčiau privalumų. Bet jūs surašykit 50 mano buto ar namo privalumų. Ir ne taip, kad iš lempos kabinkite, bet tikrai šį kartą jau sąmoningai išeikite, reiškia, į lauką, pasivaikščiokit, pasivažinėkit, apžiūrėkit viską, vietovę, juk sako, vieta yra svarbiausia, reiškia, ir pradėkit rašyti privalumus, kuom ta jūsų vieta yra gera, žiūrėkit, kur autobusų stotelė, kur yra koks parkas, kur yra, niekada nežinai, kas pirkėjui bus svarbu, todėl kuo daugiau privalumų sąrašo pasidarysit, to geriau. Ir, aišku, po to jas reikia įsiminti. Arba parodykit sąrašą pirkėjai blogiausiai, jeigu bloga atmintis yra. Reiškia, bet tą sąrašą būtinai jūs turit padaryti. Įdomus dalykas nutiks. Padarykit šitą pratimą. Kai jūs padarysit sąrašą 50 privalumų savo buto, namo, sklypo ar kas ten bebūtų, pastebėsit, kad jūsų pačių galvoje atsiras tikėjimas. Čia panašiai kaip tam anekdote, kai žmogus gyrė karvę savo turgui pardavinėdamas ir po to sako, tokia karvė man pačiam reikalinga. Galų gale jau gyrė, taip išgyrė, kad nusprendė nebeparduoti, kadangi ta karvė jam labai pradėjo pačiam patikti. Ne? Tai žiūrėkit, kad jums nebūtų toks atvejis. O gal ir bus, nu, tai nieko tokio. Reiškia, kai tikrai pradedi gilintis į to turto privalumus, į ilgalaikę jo vertę, į visą, sakykime, komfortą ir ne tik tai, kad plytos, bet ir estetika, ir parkai, ir tas, ir anas, ir trečias, ir ketvirtas, ir kaimynai galų gale geri, ir tuos, aišku, kartais jokingai atrodo, kai žmonės pradeda per daug akcentuoti, kad vat, žiūrėk, prekybos centras va, ir taip toliau, tai, žinai, kyla klausimas, ką jie pardavinėja, ar turta, ar prekybos centrus, bet surašykit 50 turto privalumų ir pamatysit, kas nutiks. Aš jums garantuoju, aš 22 metus dirbu su nekilnojamo turto ir šitą pratimą siūlau daryti visiems agentam. Agentai nustemba, kaip jie pradeda vertinti turtą, kokią didžiulę turto vertę įgyja, kai jie padaro šitą pratimą. Pas juos atsiranda tikėjimas, kad turtas ypatingai geras, netgi jūs, žmonės tokie kaip hipnozės būsenų vaikštai, jūs šiandien praeinate pro savo turtą, jūs ne viską pastebi. Bet kai jūs pradėsit įsikelsit tikslą ir būtinai surašykit viską 50 dalykų. Jeigu jau neberasit ką rašyti, išgirsit paukštis čiulba, parašykit paukščiai čiulba kartais rytais ir vakarais. Ne? Ir tai bus privalumas. Kai tikrai susikoncentruosite, kas, kodėl tas jūsų turtas yra ypatingas, kodėl jis yra geras, kodėl už jį reikėtų mokėti daugiau negu vidutinė rinkos kaina. Ar ne? Ir pamatysite, tas tikėjimas persiduos į jūsų mąstymą, persiduos į jūsų derybas ir pokalbius su pirkėjais ir jūs visada už tokį turtą gausite aukštesnę kainą. Tikiuosi, kad naudingas patarimas, o jeigu dar abejojate, tai išbandykite ir tada duokit man žinoti, kaip suveikia. Iki.